Sveiki, Žiburio žinių žiūrovai, su jumis sveikinasi Gerda ir Edvinas. Atšalo orai, todėl keičiasi mokinių garderobas. Ir pasižiūrėkime tai reportaže Mados Reidas. Ir juos kalbino mūsų didžiausias mokyklos modistas Arnas. O, jau mes filmuojam. Negali sakyti, kad pažįsti moterį, iki pamatė jos papuošalus. Coco Chanel. Taigi šiandieną mes kalbiname pačius gražiausius ir iškiliausius mokyklos mokinius. Palauk, čia neįdomu. Taigi, nuo praeito karto, kaip pasikeitė tavo suvokimas ir stilius? Nelabai pasikeitė, aš manau. Kodėl? Ką tu čia kokį čia papuošalą turi, nes šiandien mes... Gintaras. Ką čia reiškia? Nieko, tiesiog. Gintaras. Nu, kaip neįdomu, visada sugalvo kažką, kas čia užrašyta. Nieko. Ai, čia? Ne, nesivaizduoju. Ar gali atsistot pasirodyti? Kam? Vėl visas juodas. Kaip čia suprast, liūdna? Ne. Visada juodas? Dažniausiai. Kaip čia suprast, ar Lacoste to mėgstamiausias brandas? Dar ne kol kas, bet nu vienas iš mėgstamiausių, bet Adidas geriau. Tai tau krokodilas patinka? Patinka. Yra iš tikrųjų labai daug tokių įdomių, išskirtinių madų, kas man labai patinka. Kartais kai kurie mokiniai, nelabai gerai apsirengia. O ypač kaip vat pirmokus vertini, pafilmuok pirmokus greitai? Kaip tu jų vertini apsirengimus? Basic. O tai savo kaip vertini? Basic. Papasakok, kaip tu čia apsirengus? Gražiai. Apie papuošalus, pafilmuokit papuošalus. Neturiu, turiu. Jo, nu, kaip čia suprasti? O dieniko, nu ką suprasti, man gražu, tai taip puošiuos. O jūs bandote spalvas derinti? Jo, bandau. Kaip kartais. Kartais, o uniforma kur? Spėkit, ką mes čia radom. Modelis. Ne. Kaip dar pagarsėjusi? Niekaip. Niekaip, ką dar darai? Skaitau. Nu, bet mes šiandien būtent pasigavom pasišnekėti apie aprangą. Kaip vertini savo apsirengimą? Pafilmuok, kad atsistot gal? Sunkus metai, mato džinsai per trumpi, džemperis irgi. Bet svarbiausia, kad nepraplyšia. Svarbiausia, taip, svarbiausia, kad nepraplyšia. O kaip vertini kitų apsirengimą? Nuostabiai, žiburiečiai labai madingi. O tai kas tave labiausiai įkvėpia šiam pasaulyje gražiai rengtis? Pati save įkvėpiu. Ir kaip tu save įkvėpi? Atsikeli ten kokius norus, gal turi rutinas ar... Taip, taip. Medituoji gal? Kartais. Kas čia? Tai herbas, kaip ir patys minėjote. Ir ką tu nori tuo pasakyti? Nieko. Tiesiog gražus aksesuaras prie uniformų. Geltona. Taip. Tau patinka jo geltona? Taip. Jis išskirtinis? Išskirtinis. Ką turi apie tai pakomentuoti? O ką aš turėčiau apie tai pakomentuoti? Kodėl ne juodas kaip visi? Tu pažiūrėk, už lango saulė šviečia. Pažiūrim už lango. Ateinu į mokyklą, būna depresija, išgirstu blekaitį, norisi pabėgti, bet norisi taip. O kas o tą depresiją sukelia mokykloje? Kas kas? Spėk iš trijų kartų. Liūdni mokinių drabužiai. Teisingai. Nu, papsakok. Ką? Kaip čia dabar apsirengus? Spalvos, viską? Šalta žiema, tai pradėjau nešiot vyriškus mėgstinius, nes jie didesni. O iš kur čia juos tokį gavai? Spintoj tėvų, dėdukų, senelių. Iš tėvų pavogė. Na. Kaip vertini savo apsirengimą? Ai, dabar tai labai nuostabus jis. Jis, o kitų žmonių? Labai trūksta spalvų, manau. O pas tai netrūksta spalvų? Šiandien galėtų ir daugiau spalvų būti, bet bent jau ir baltos paįvairintai tamsiai uniformai ir šią spalvų biški. Negaliu nepasidžiaugti tau šukuosina. Kas yra tavo įkvėpėjas? Tai aš dabar tiesiog esu susivėlęs. Mano įkvėpėjas yra tengiamas apsikirpti. Gerai. Prašau dar parodyti, kad tai yra trečias žmogus šiandien mokykloje apsirengęs geltonai. Kaip tu manai, ar mokiniai mokykloje rengiasi gražiai? Jo, visi puikiai rengiasi. Aš tau kritikuoju.
Tai aš tinga, labai, labai viskas puikiai, va. Akiniai kokie tavo negražus. O tai tu gerai čia jautiesi, taip apsirengus? Nu, tai nesirengčiau, jei blogai jaučiaus. Taip. O aš tai Kristupą vertinu nenormaliai, noriu pašnekėti. Jisai žodžiu su uniforma, aukštas vyras, nu ką, žinau, 2 metrus nežinau, kada pasieks, gal po jau kitais metais išauks savo uniformą, bet nesu garantuotas. Jo džinsiukai irgi gražus, mano ir gražus, mano iš Prienų turgaus nauji pirkti, nesiskundžiu kokybė gera, vertinu 10 balų. Tai va toks, o šiaip va mano maikė, kas čia, Everlast. Nežinau, iš kur gavau, turbūt į skudurino, bet skudurinė būna ir gerų prekių, kartais prastų, bet galėtų skudurinė daugiau nuolaidų daryti. Kaip jūs vertinate savo stilių? Vidutiniškai. O kaip mokinių stilių? Taipogi vidutiniškai. Yra kur tobulėti. Yra. Ir... Čia apie kokį stilių kalbama? Apie apsirengimą. A, nu tai, taip kaip sakiau, taip ir yra. O kokius aksesuarus jūs dėvite? Jokių šiuo metu. Aš žiedų neturiu nei ausyse, nei akyse, nei dar kažkur. Tai. O nesvajojat gauti, pasidaryti tatuiruotę? Tokį vedybinį aksesuarą. O nesvajojat apie tatuiruotę? Oi, ačiū, nereikia. Kryžius simbolizuoja 4 pasaulio stichijas, 4 pasaulio šalis, bei dieviškumo ir pasaulio sankirtą. O tai kur daugiausiai Lietuvoje kryžių? Apie tai ir bus klausimėlis. Ar esat buvę kryžių kalno? Taip. Kaip manat, kokia yra paskirtis? Kam jo reikia? Kam jo reikia Lietuvoje? Išaukštint krikščionybę. O kaip manai, kiek yra ten kryžių paskutiniais duomenimis? Tu nežinai, kiek kryžių yra? Ne, aš žinau, tu, kad man atrodo UNESCO saugo, ne? Aš klausau, kiek ten kryžių. Aš tai žinau, aš sakau, ką žinau. Gerai, Paulė, nepaėjau. Gerai, kitas klausimas, kaip manat, kaip juos suskaičiuoja tenais? Neskaičiuoja, ar ne, arba palaitai po vieną? O gali būti rimtai, gali būti, kad po vieną? Taip. Ne, bet tai, nu taip, tai kaip kad... Nu, arba tai... ne, žinau, žodžiu, tu atneši kryžių ir turi pasirašyti, jaučiu kažkur, ne? Ar esi buvus kryžių kalno? Kur? Kryžių kalno. Esu. Kada buvai? Labai seniai, taip seniai, kad neprisinau kada. O kaip manai, kokia yra jo paskirtis, kam jo reikia? Nu, aš spėjau, kad jis įprasmina kažką, nu, šiame paminklas, tai, kad turi kažkokią prasmę dažniausiai, tai... Tikriausiai, kad tą, nežinau, tiksliai ką, gal visai gėda, taip jį tai žinotą, ne? Šiaip jo. Kaip manai, kiek paskutiniais duomenimis buvo suskaičiuota ten kryžių? Daug. Labai daug. Kas tai daug? Nu, tai plius. Nu, gerai, nežinau, bus kokia 10 000 bent jau bus, taip spėju, gal, nežinau, nusišneko, ne? Žymė daugiau. Nu, tai nusišneko. Gelbėk mane, aš nusišneku labai. Kokie, kiek tų kryžių, kaip tu sakei? Aš sakiau dievas, kaip sakė, ne tiek. Koks dievas? Sakiau 10 000, sakė, ne. A. Sakė, žymiai daugiau. Nu, kokie... Ne, kokiu. Ne, nu, tai kiek Lietuvoj žmonių, tiek ir kryžių. 4 milijonai. Ar esi buvęs kryžių kalne? Ne, nesu buvęs. Nesu buvęs? O gal žinai, kokia yra jo paskirtis, kam reikia Lietuvoj? Ne, nežinau. Iš viską nors žinai apie jį? Jako. Kaip manai, kiek paskutinės duomenimis ten daugiausiai buvo kryžių? 1000 turbūt, nežinau. Nu, kokį 5 000. Daugiau, 8 000. 20 000. O dieve. Kiek paskutiniais duomenimis ten daugiausiai yra buvę kryžių? Tai plius minus. Gal kokį 3 000? Oi, ne, daugiau. 5, 8. Kryžių kalno paskirtis, kam jau reikia Lietuvoje? Kryžius laiko.
Žinau, kad bus sudegęs kryžių kalnas, ten yra mano kryžiukas prie pat laiptų. Tokio dydžio už 15 litų. O gaisro likęs? Aš po gaisro jį ten padėjau. O gal žinai, kiek paskutinės duomenimis yra buvo daugiausia kryžių? Milijonas. Tiek nebuvo. Pusė. Milijono, ne? Nežinau. O kaip manai, kaip ten juos įskaičiuoja, tuos kryžius? Ten po vieną skaičiuo, ar ten kažkokia formulė gali būti? Skaičiuoja po vieną. Norėtum ten skaičiuoti tiek tų kryžių? Ne, nebent sumokėtų. Kiek reikėtų, kad sumokėt, kad skaičiuotum? Tiek į kryžių. Vienas kryžius 10 centų. Ar esat buvo kryžių kalne? Ne. Nebuvo? Ne. Tai gal žinot, kokia jo paskirtis yra? Kalne reikia? Kryžių kalną? Nu, kalne reikia Lietuvoj. Tai šiaip įdomus objektas. Lankoma vieta. Gal galite spėti, kiek maždaug paskutinės duomenėmis ten yra kryžių? 10 tūkstančių. Daugiau. Žymiai daugiau. 50. Daugiau. 100? Daugiau. Dar daugiau. 200. Tūkstančių. Nu, taip. Gerda, ar čia žinėjom pirmo ledo? Teko, tik išėjus iš namų, vos ant ledo neišsitiesiau. Na, o dabar komercinis pasiūlymas. Stenkitės atsargiai, dabar nesu orais labai permainingyje, labai slidu. Taip pat, kas vairuoja irgi daugiau atsargumo ir atidumo kelyje, su jumis buvo žiburio žinios. Sveiki, žiburio žiniūro. Pyp.